Sveiki. Fantastiška diena aukščiausio lygio mobiliųjų ir išmaniųjų technologijų gerbėjams. Samsung pristatė didžiausias šios vasaros naujoves. Ir jų net ne viena. Ir net ne dvi. Dar fantastiškesnė ši diena tuo, kad visos jos jau mūsų rankose, o tai reiškia, kad Tele2 jas jau turi. Teisingai supratote, kur viso to ieškoti. Na, o dabar nebekankinsiu nei jūsų, nei savęs. Metas pažiūrėti, kas tai per stebuklai. Pradėkime nuo didžiausios naujovės Galaxy Fold 4. Išskirtiniausias ir drąsiausias telefonas lanksčiu ekranu sulaukė atnaujinimo. Įrenginys, kuris su savo dviem pilnaveršiais ekranais, gausybė kamerų, paprasta transformacija iš telefono į planšetę ir taip atrodė, kad keliavęs iš ateities, tapo dar tobulesnis. Matome, kad atnaujintas galinių kamerų modulis. Dar padidėjo priekinis ekranas ir dar sumažėjo vidinio ekrano sulenkimo juosta. Na, o profilis atrodo subtilesnis, tuo pat metu ir solidesnis ir dailesnis. Galime tai pavadinti paprasta evoliucija. Tačiau neįmanoma nesižavėti šio telefono inovatyvumu ir funkcionalumu. Netrukus jį išbandysime ir būtinai papasakosime, kaip veikia galingesnis procesorius, kiek pagerėjo kamera po vidiniu ekranu ir kokių čia dar paslėpta naudingų dalykų. Antra, gerokai mažesnė, tačiau dėl to nekiek nemažiau žavinti ir unikali naujovė, kompaktiškasis telefonas su lenkiamu ekranu Galaxy Flip 4. Tiems, kam reikia pilnaveršio išmaniojo, kuris lengvai telpa į mažiausią kišenę, šis modelis tiesiog išsipildžiusi svajonę. Klasikinis dizainas ir naujos unikalios funkcijos mūsų žavėjo jau prieš metus, na, o čia naujoji karta. Iš pirmo žvilgsnio daug pokyčių nematyti, tačiau korpusas dar padailėjo, dar gražiau guli delne. Vidinio ekrano sulenkimo linija beveik neišvelgiama ir pats vidinis ekranas įmontuotas kur kas dailiau. Na ir galinių kamerų modulis atrodo atnaujintas, bet apie visą tai detaliau po to, kai telefoną išbandysime. Tiesiog smagu sekti, kaip su kiekviena karta tobulėja Samsung Galaxy Watch išmanieji laikrodžiai. Šiais metais pristatyti atnaujinti Galaxy Watch 5 serijos modeliai, dviejų dydžių, ir iki šiol neregėtas Galaxy Watch 5 Pro modelis. Tus iš esmės atnaujinę operacinę sistemą ir įdiegę neregėtų naujų funkcijų, šiais metais Samsung panašu ėmėsi dizaino. Ir laikrodžiai pasikeitė tiesiog neatpažįstamai. Galaxy Watch 5 atrodo dar sportiškiau. Pas laikrodis lik kokia tabletė įspausta į labai lengvą, bet tvirtą titano rėmą. Spalvos nuostabios, o funkcionalumą išbandysime netrukus. Neregėtasgi modelis Galaxy Watch 5 Pro gerokai pasikeitė nuo buvusio modelio Classic. Pirmiausia, ką pamatysime, tai nebeliko sukamo valdymo žiedo. Jis ir tai prarado prasme įdiegus naują operacinę sistemą. Tačiau pats laikrodis atrodo labai grasingai ir labai moderniai. Atrodo šiek tiek storesnis. Manau, kad tai reiškia, jog baterija laikys ilgiau, tačiau vėlgi labai lengvas. Korpusas, kaip ir buvo kalbama, panašu, kad pagamintas iš titano. Na, bet mes visą tai išbandysime ir papasakosime vėliau, ką atradome. Ir galiausiai šios dienos mažylis – Galaxy Buds Pro 2. Tik neapsigaukite, šis iki išties aktualus posakis. Svarbu ne ūgis, o smūgis. Jau pirmos kartos Galaxy Buds Pro įrodė, kad galios jam pakanka. Na, o šis modelis išlaikė visus buvusius privalumus. Aktyvų triukšmo slopinimą, itin galingą ir kokybišką garsą, ergonomišką dizainą, puikius mikrofonus. Na, o kiek pagerėjo jo baterija, funkcionalumas ir kas dar naujo atsirado, papasakosime, kai išbandysime. Paskutinė, bet dėl to nekiek nemažiau svarbią naujieną galite spėti ir patys, nes ją jau minėjau. Visi šie įrenginiai jau mūsų rankose, tai jei norite juos turėti ir jūs, o turėti tikrai verta ir nenorėti praktiškai neįmanoma, ką daryti jau žinote.
Visas Samsung naujienas galite užsisakyti bet kuriame Tele2 salone arba internetu tele2.lt. Išankstinė prekyba jau prasidėjo.